Tai visai čia susikaupėm tokią neblogą klasikos kolekciją. Turim E21, 2 litrai krabas, M20, bet be įpurškimo ir kibirkštis ne kompų valdomo, man atrodo yra. Žodžiu, karbas ir skirstytojas, tramplierius ten statosi, senasis krabas pirmasis. Tai viską sužiūrėsim šičia. Matosi čia kėbulas, turbūt dažytas buvo visai neseniai ir aptvarkyta čia kažkas keista. Tai tiesiog viską praeisim, praeisim, pračekinsim, ką reikia keisti, ko nereikia, kas gerai, kas negerai. Paruošim eksploatacijai. Smagus visai čia modeliukas. Su E21 realiai nelabai turėjau kažkokios tai patirties. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kaip kas čia pasiyra. Šiaip įdomus toks dalykas, kas patiko, tas skydelis toks įdomus, jisai išgaubtas yra, nelabai gal per kamerą matosi, bet toksai įdomus pojūtis. Turim čia dar detalių, kurias reikia pakeisti. Nagi pažiūrėkim, ką rasim čia. Kažkas labai klibajat. Šeš, turbūt traukė. O taip, traukė tai baisi. Einam užsirašyti. Angalis lyg tai nekliba, bet vis tiek manau keisim ir angalį, nes šiandien verta palikti vieno vėžio. Kažkur čia dar kliba. Ar tai rato guolis? Ne, man koks nedėkingas ratas, neišeina pasiekti. Stabdžių diskus labai giliai. Ja, rato guolis kliba. Spėju, bus čia kažkoks veržimas. Jisai kaip ir neužė. O kur atbojnikai? Kažkaip čia jų trūksta. Kėbulas kažkaip labai gražiai atrodo. Taip net atrodytų kaip ir nieko čia nedaryta gal. Tiesiog matyt laikytas buvo visai gerai. Kažkoks įdomus kaip ir neklibėjimas, bet judėjimas. A, čia bus matau iš vairo palankės pačios. Tai čia toks dalykas, kur nebaisiai tragiškai blogas ir šiaip nelabai ką padarysi, čia nebent reikia visą keisti kolonkę. Čia turbūt guolis irgi kliba, nes irgi klibėjimas jaučiasi. Tai arba guolis, arba šarnyras. Jo, čia irgi guolis. Iškiai. Nelabai eina prasuk normaliai, kad paklausytų ar neužė. Keliaukime į galą. Čia atbojnikai kažkokie tai likę, bet jau ne kažką. Žodžiu, reikia susirašyti irgi. Ką kelsim aukščiau, žiūrėt, kas vyksta apačioje. Žiūrim, ką turim čia. Kaip vairo kryžmės. Šitą klibą miškį. Šarnyriukas kliba. Šitas lyg tai dar nekliba. Bet jo gumeliai sutrūkus, tai irgi reiktų gumelį pakeisti. Supartai su dviem cilindriukais iš abiejų pusių po vieną. E30 buvo downgrade'as, tik vienas. Čia gal net diskas didesnis, ne E30. Stabdžių žurnalės patraukinėje. Dėl šito dešinio suporto klaustukas yra, nes nenori suktis lengvai ratas, tai pažiūrėt, ar jisai nestringa. Prasme, čia tikrai kažkas negerai, bet kadangi guolis kliba, tai gali būti dėl guolio dar, nes ten pasvyra, žodžiu. Tai tiesiog reiks parčekinti, arba kvadėlis gali strikti. Variklio pagalvis reiks dar pasitikrinti. Išmetimas pavargęs, matau. Originalas BMW dar. Naujas signalas įdėtas. Dar yra problemėlė čia su juo, kad pilnai nuspaudus gazą, kaip trūksta kuro, atrodo. Tai kažkas su karbu, gal pareguliuot, gal reikia perrinkt, aišku, daug šansų, kad perrinkt. Nors lyg tai sakė, kažkas čia matosi daryta, jau buvo perrinkinėtas jisai. Tai tiesiog reikia pračekint. Bet koks čia velnio išmestas šitie saugikliai yra. Irgi reiks praeit visus čia viską, tuos kontaktus. Išvalyt su turbūt kempinėlė ten ta tokia, kur naudojama dažymų paruošimui. Saugikliukus irgi taip pat propoliruot kontaktus ir su tepaliuku arba su AML gal, kad korozija nesidarytų ir nereiktų čia jų sukiot kiekvieną kartą atsisėdus į mašiną. Po truputį studijuojam šitą karbą, tai žodžiu čia
Sutvarkim dar čia šitą sklendę, secondary injection ar kažkaip tai vadinasi, nu esmė, kur jau reikia daugiau benzo dar ir oro, atsidaro čia šitas ir full power reikalas būna. Tai čia pirmai strigo biškį, dabar viskas ok, bet dar čia yra toksai dalykas, slopintuvas, kad reiškia, kai staigiai duodi gazo, kad sklendį nešautų ten atsidarymo link. Ir jisai reiškia, nuo vakumo būna prisidaręs, bet čia pažiūrėjau, kad yra kažkoks jisai užsikišęs, nes nu esmė, kad bandžiau patraukti su burna ir nieks ten neveikia, ir čia matosi viduj užsikišę. Na, tai pasirodo, ten toks yra specialiai kaip ribotovas padarytas, kad per daug oro nepraeitų, tai žodžiu, tą skilutę prakrapštėm, viskas ten dabar praeina oras, bet kadangi ta diafragma kiaura yra, kaip čia va matosi, reikia šitą detalę keisti. Šiaip pats karbas tai atrodo, kad gražus, nu, ta prasme, kaip ir perimtas jis, manau, nesineigo, nes viskas čia taip nuvalyta, švaru, nei ten bėgia, nei ką. Bet va viena problema yra, neaišku, gali būti ir daugiau čia jų. Žodžiu, reiks pastudijuotą manualą, kaip čia kas sureguliuota pažiūrėti, kažką gal pereguliuoti. Nes, nu, problema didžiausia, kad už minus gazo jis tiesiog dūsdavo, tai neaišku, ar per daug, ar per mažai, to kur visi gaudavo. Dėl šitos sklendės strigimo kaip ir gali būt, bet, nu, žodžiu, čia daug labai yra nustatymų su tais karbais, tai tiesiog reikia studijuoti ir pažiūrėsim, kažką pereguliuosim, galbūt finalę ir perinksim šviežiai. Nu jo, termomova tai tokia biškį vargtelėjus. Šito dešinės pusės suporto, tai radom, kad čia yra dalykai. Nuskilęs matosi, va, cilindriukas, čia kažkas gal remontuota buvo, nežinau. Smė, kad reikia cilindriuko naujo, o čia viskas kaip ir gerai, tik tai jis nusuktas šiek tiek, yra ne taip pataikyta. Nes, nu, čia matosi toksai keistas kantuko nebuvimas, jisai skirtas tam, kad kaladėlė dėltų to lygiai, nes reiškia, per patį centrą yra cilindriukai, tai kad tas, nu, reiškia, tiesiog fizika tai veikia. Kadangi sukasi taip, automatiškai kaladėlės viršus nori dilt labiau, tai kad taip nebūtų, reikia, kad apačia šiek tiek labiau spaustų. Ir galvosi, kad jis toks fakai įpjauta viršus, nu, tiksliau, tarpelis, tai labiau apačia kaladėlės spaudžia negu viršų. Byronsas 3000. Sakim, čia tą žodžiu naują gumą, kadangi traukia, keičiam vengalį, viską. Ir čia sudėjom, viskas labai fainai. Dėjom dar lemferderį, kadangi lemferderis yra lemferderis. Įdedi ir pamiršti reikalas kaip ir. Bet sugebėjo sufeilint ir nuvilt mane. Pažiūrėkim, kas būna, kai bandom susukt vairą. Sukam. Tada pasidaro kažkokią košį. Ir iki galo nesusisuka vairas. Į kitą pusę. Vėlgi nelabai leidžia iki galo išsukti vairo. Nu, išsisuka, bet taip labai sunkiai. Paleidžia mačoką. Ir čia žodžiu įsitempia kaip nežinau kas. Tiesiog turėjau vieną darbą. O aš dabar turiu jau du darbus. Thank you.
dalis vožtų gumelių keitimui, taip pat aišku paskui vožtų tarperius reguliuosim ir pažiūrėjau, kad čia labai tvarkingai per priekį turėtų išlysti, išsitraukti to štangelis. Tai iš pradžių galvojau, kad nenuim ant štangelių, tik į šoną koromislą pastumus, bet ten užsiknisimas būtų spiruoklės tas nuim, nu žodžiu, tai neapsikrausim, tiesiog ištrauksim štangelės visus koromislus. Išsiardim galvutę ir radom, kad viskas čia labai yra neblogai. Tai iš tikrųjų kaip krabui, tai nu, ne kaip krabui, šis nesutilė, ta prasme, nie kaklai. Pas juos mėgsta padėjot, vėlinėlis, kumšteliai mėgsta padėjot irgi nepadėlė, koromislai irgi mėgsta padėjot nepadėlė. Tai šiek tiek štangelės tos koromislų, kur susimauna vos ten išdėlimas, bet irgi palyginus ledas. Tik tai vienas kažkodėl išmetimo pirmo cilindro, kur koromis asmenus ant štangelės yra pavelta šiek tiek. Nelabai įsivaizduoju, kokiu būdu čia taip sugebėjau, bet biškį pavelta. Ir koromislė irgi vieta yra biškį labiau padėlus, pasižiūrėjau iš karto. Tai greičiausiai tą vieną koromislą tiesiog naują įmesim, o visi kiti viskas čia yra ledas šiaip. Tai pamerkėjim į breiklinerį, čia visus koromislus, viską ten dalis tokias smulkesnės. Čia šiek tiek gal apgramdysim dar, keisdami čia tas gumeles. Na žodžiu, pradėsim keist gumelės, žiūrėsim kaip čia atrodo. Visų pirma, priminimas, dėl ko aš čia tas gumelės keičiu, pagrindė dėl to, kad dūmina stipriai, neatsimenu ar sakiau ar ne. Ir čia realiai yra pati praščiausia voštų gumelių būklė gumelių, kokią esu matęs gyvenime esmė. Jo, pavyzdžiui, čia įsibimo voštuvas ir įsibimo voštuvai, nu, gumelės sukietėja lėčiau negu išmetimo, tai reiškia įsibimo dar būna sausau tokios, o išmetimo jau vis nukėtesnės esmė, kad išmetimo karščiau. Tai čia žiūrim įsirbimo ir aš dar nematęs tokio variantų, bet gumelį atsiskyrė nuo korpusų ir jinai, žodžiu, iš dviejų dalių pasidarė. Ir čia iš tos gumelis ne gumelį. Čia vat išėmiau pilnai, tai gabalais, ta prasme reikėjo korpusą šitą perkirpti, nes kitaip nenusimovė, nu tiesiog plastikas ten tam griuvelyje užstrigęs ir nenusimauna. Ne. Kad mažiau dūmins, tai faktas. Gal net visai nedūmins. Kadangi visai pasiteisino tą tarpinį, kur uždėjo ant savo 30 iš gumos, tai užsakym dar čia 4 vienetus ir vieną dar užmėsim ant šito. Čia tik tai labai tą priveržimą reikia žiūrėdengtarių, labai silpnai prisiveržė, nes nu, kad neištrykštų per daug, bet šiaip veikia. Tai supylėm pigų tepalą, tiesiog atpraplaut variklį, užmėtėm filtriuką ir vat čia buvo naujas filtras. Dabar pilnas visokio brudo, prasme, lemba čia bėlė kiek. Tai dabar supylim normalų, 10 šiam tepalą, viską ten naują filtrą vėl. Ir vis tiek reiks pasikeisti dar, manau, filtriuką, nes tikrai dar bus susilikę kažkur tai to brudo. Nu ir aišku, dar šiaip tai neprasiplovė visai pilnai. Senai buvo keistas tepalas jam. Keistas atradimas su krabuku, tai iš tikrųjų atsivėrė akis ir tiek mano krabo, tiek dar ten anksčiau irgi buvo tokių variantų, kad sureguliuoju voštuvas viską pagal speksus, nor kablis 2,5 mm šaltam varikliui ir vis tiek jie caksi. Ir būtent pašilus caksi. Kuo labiau pašyla, tuo labiau caksi. Pas mane irgi, pas mane kažkaip ne taip baisiai atrodo, bet šitą sureguliavus tai jisai bėlė kaip to prasme caksijo. Nors ir prieš reguliuojant buvo dar ten didesni tarpai, tai aišku, ten dar labiau caksėjau, bet ir taip žiūriu, kad, nu žodžiu, susiradau dar karštam specifikaciją. Karšto specifikacija yra 0,3. Tada užsikaitinau normaliai tą variklį, nusėmiau dangtelį, pasimatuoju, o ten pasidarę yra 0,4. Tai per 0,1 yra visi per dideli tarpai. Esmėtume, kad faktas, kad šylant varikliui tie tarpeliai didėja, ir, nu, čia, tu prasme, tiesiog normalus reiškinys. Ten priklauso dar aliuminį galva, ar
blokas aliuminis ar špižinis ir panašiai, tas visas plėtimas. Jis nori, aišku, nuo visos konstrukcijos, voštuvų ir taip toliau. Jo, keista, kad stokinis variantas ir neveikia. Tai ką aš padariau, tiesiog primečiau tada, kad reikia sumažinti tarpelius per 0,1. Tai gaunasi vietoj 0,25 šaltam, reguliuojasi 0,1. Ir viskas, sutvarkė. Užkaitus viskas normaliai, jokių garsų dirba, viskas tvarkoja. Žodžiu, nežinau kaip čia kas, bet žinau, kad aš ir savo krabuką irgi perguliuosiu. Nu, tipo, viskas čia tvarkoju su to varikliu, tą galvą. Reiks, man atrodo, man savo užsikaitinti stipriai irgi. Nusimt dangtelį ir pasimatuot tarpelius. Tada žinosiu, ant kiek jie sumažėja ir tada žinosiu šaltam, kiek reguliuot. Karšto reguliuot biškį lievą, nes kol sureguliuoju visus, tai jau sumažėja tas tarpelis, nes atvėsta. Tai jo, tik ten karšto pasižiūrėti reikia normą. Aišku, ant Starleto, pavyzdžiui, velinėliai tie nauji, kur atėjo, tai ten irgi parašytas peksas yra ant karšto variklio ir jisai yra dar mažesnis tas peksas negu kad originalaus ant šalto. Tai reiškia, kad žymiai mažesnis tarpelis. Principe ten greičiausiai Starlet dar vos bus per dideli tarpeliai, nes šalto spekso nėra ir ten jie sunkiai reguliuojasi, tai žodžiu, aš ten per daug nesiknisau, padariau taip, nu, irgi apskaičiavęs tiesiog kaip turėtų būt, tai viskas neblogai ten yra, bet gali būt, kad dar kai kurie vos yra per dideli. Nu, bet žodžiu, aišku, tikrai ne visiems varikliams, tiesą sakant, pirmą kartą nu, taip tiesiogiai susiduriu, kad reikia iš speksų išreguliuot, nu, tarkim, va čia kaip mažesnį padaryti. Gavom pusliukę, uždėta viskas surinkta, čia dar sureguliavom tą įvaržą pagal instrukciją karbiuratoriaus. Reiks pralėkti pažiūrėti, ar dabar jau normaliai nėra tos liesos vietos, kur pridūsta. Sureguliavom dar degimą, tada laisvas apsukas, biški laisvų apsukų mišinį. Dabar viskas ledas, aišku, bus matyti ant šalto, kai užsikurs kaip kas, bet turėtų būti viskas gerai. Taigi, kadangi lupam karbą ir visą perrenkam, nes, žodžiu, nusprendėm tai padaryti. Čia jisai, žodžiu, pilnai neveikia, trūksta tų detalių, kad kažką normaliai išgimdyti, reikia jį pilnai perrenkti ir kad būtų tikrai viskas gerai su juo. Užsakysim kelias detalės dar iškrastus ten. Tai čia stovintis solenoidas mišinio reguliavimo, jisai neveikia. Čia įtartinas šitas laisvų apsukų reguliavimas pagal antifrizo temperatūrą irgi, nes tos apsukos ten sugalvoja tokios, sugalvoja kitokios būt. Na ir dar, ai, beje, trūksta čia dar tuo mišinio reguliavimu, čia svirtelės tokios, iš vis jos nėra pamesta turbūt. Nardysim jas dar, žiūrėsim kaip vidai ten viskas. Atkeliavo detalės Edvin pirmo karbui, tarpinėlės diafragmos visas komplektėlis, tada dar šita termostatas, žodžio esmė, kad pasipakaitinimo elementų, nors jisai ir nuo variklio temperatūros irgi čia reguliuoja, kiek čiaukas tas, žodžiu, pariebina šaltas dalykas ten naują užsakym. Tada dar termostatas, čia kaip laisvos jėgos, kiek oro laisvom su kompo duoda. Tai nuo antifrizo temperatūros irgi reguliuojasi tas padavimas, kaip laisvos eigos voštuvos galima sakyti. Ir ši čia turim dalyką, kur senas va šitas įsuktas. Tai iš esmės tai kurį laiką reikėjo pasukti galvą, ar tikrai čia gali būti šitam problema. Bet kitas dalykas dar čia trūksta detalių. Šita svirtelė čia kaip reguliuoja, tai čia trūksta svirtelės, kurie eitų ši čia ir čia nieko tiesiog nėra. Tai paskui bandžiau išgooglinti, kaip turi veikti šitas, tai nelabai ten iš tikrųjų pavyko, bet per manualus, kaip reguliuot šitą karbą ir panašiai, viską išsiaiškinau, kad turėtų veikti kaip termo reikalas. Reiškia, čia pasiduoda pliusas, korpusė minusas, jisai šyla, arba kitu atveju nuo variklio temperatūros šyla, ir šitas bubukas turėtų išsitraukti. Reiškia, viduj kaip ir yra termostatas, jį pakaitina ir išsitraukia, nu, ta prasme, išslenka, kaip tiesiog kaip termostatas ir veikia. Jisai nelabai čia ką nori daryti.
niekur jisai nelenda. Čia paėmus už jo, tai jaučiasi, kad jisai šyla. Kaip ir elementas veikia, kaip ir atrodytų viskas gerai, bet jisai neveikia. Jeigu pasiimam šitą naują, jisai lygiai tiek pat, va, kiek dabar šitas jau pašilęs yra. Reiškia, ir pabandom jam paduot srovę. Pažiūrim, per kiek laiko jisai sureaguos. Ir tuo pačiu, nu, pasitikrinu, ar tikrai čia šitas, nu, ar tikrai neveikia, ar jisai tikrai veikia taip, kaip aš galvoju. Tai vėlgi paduodam srovę. Ir kiek jam reiks laiko, kad išlystų. Jo, jisai jau lenda. Tai ta prasme, anas tikrai kažkas su juo yra negerai. O šitas, net jisai pats nespėjo išjūt korpusas, bet jau išlindo. Tiesiog šitą dalyką išmesim, įdėsim naują ir čia viskas bus gerai, bet dar trūksta svirtelis. Tai paėmėm ir svirtelę, komplektėlis krasto yra. Ir žodžiu, ją reikia įmontuot. Čia tik aišku reikia pataikyti į tą bubuką kantuką. Čiukšt. Nu va, ir dabar šitas reiškia, nu, jisai riboja, kiek čia gali tas čiaukas vaikščiot. Aš čia iki galo dar tų visų, kaip čia tie čiaukai vaikščioja, panašiai, žodžiu, nelabai įsigilinęs ir čia, žodžiu, reikia tiesiog karbą sukurt, kad suprast, kaip čia kas tiksliai, žodžiu, darus. Nu, esmė, kad per daug čia neapsikraunu, tiesiog susiradau manualą, kaip juos reguliuoti ir čia pačiam išrast, kaip jį sureguliuoti, visiškai nesąmonė, ta prasme, laiko gaišimas. Tai tiesiog šito karbo sureguliavimas, kaip čia jie vat susireguliuoja, nes čia vėlgi reguliuojasi šitas, kiek čia jisai išsitraukia. Nu, ta prasme, kiek jisai reguliuoja, panašiai tai tos ribos. Tai viskas yra manualė, pagal tai sureguliuosim, tai bus viskas ledas. Taigi norėjau surinkinėti karvą, bet čia pradėjau žiūrėti plokštumas, čia tiesiog suštariniuoti, dažniausiai galvutės, visokias plokštumas, galima pasitikrinti, jeigu viskas būna ledas, tai galima ne, jos nešlifuoti, o tiesiog nusivalyti, nu, pačiam tą paviršių pasidaryti gerą. Tai jo, bet esmė, kad čia pasižiūrėjau, viskas čia yra ledas, jokių tarpelių įsikreipimų nėra. Čia yra pati apačia karbo, kur yra droselinis sklendis. Tada antras aukštas, taip sakant, kur čia dedasi. Tai ši čia tai yra tragedija, galiu sakyti. Ta prasme, išsikraipimas nesveikas yra. Nežinau, kaip čia jum parodyti, kad matytųsi. Nu, čia, vat, man atrodo, puikiai matosi. Vidurys yra iššokęs ir belia kaip siubuoja čia. Ir visur, kaip be pažiūrės, prasme, iš vieno galo. Tai šitaip, aišku, yra didžiausias. Čia bamba pusantro, gal 2 mm tarpas netgi yra. Iš kitos pusės, aišku, yra vidus, nu, atvirkščiai, tai per vidurį tarpas gaunasi. Tai žodžiu, bandysim išlyginti, nes nežinau, esmė, kad reikia 4 kraštinės atsiremti kažkur. Ir, nu, taip pasikelti tiesiog ir čia per vidurį spausti, nes jisai gaunasi, visas yra išsigaubęs. Reikia įgaubti atgal. Ir kai surinkinėsim viską, priverženėsim, reikia neperveršti šitų varžtų kraštinių, nes kai jos verži, reiškia, jį visą gaubė. O paskui dėl to stringa, pavyzdžiui, va šitą čiaukai visokie. Irgi mes biškį žaidim, tai reiks irgi turbūt iš naujo dar pereguliuoti, bet bent jau veiks puikiai. Tai va, bairiai. Tai išlyginom šitą dalyką apačią. Žodžiu, labai baisu, ypač aliumą. Kai bandai tiesinti, jisai nelabai nori pasiduoti, nu, ta prasme, dažniausiai trakštelna, labai reikia jausti ribą. Nu, žodžiu, neidealiai ištiesinom, bet 100 kartų geriau nei buvo. Prisukom čia viską ir dabar šitą korpusą pažiūrėjom, tiksliau nepažiūrėjom, o irgi jau patiesinom, bet esmė, kad kai pažiūrėjau, tai iš viso čia dar didesnė tragedija. Kokie 2 mm tarpus įsivaizduokit. Kai sudedi kraštai, susiliečia liniuotės, o per vidurį čia 2 mm tarpelis. Ta prasme, ant tiek išsirietė čia viskas. Žodžiu, tai dabar viskas ok. Nežinau, kiek čia laiko jisai gyvens, bet esmė, kad priveršim, kaip priklauso. Ir, nu, tai tu gyvent, bet jo, šiaip išgooglinau, kad šitie yra karbai pagarsėję išsiriest.
žodžiu žiauru. Žaidžiu aš čia su juo, nu, su tokiam smulkmenom tiesiog. Suradau, kad čia šitas čiaukas, pacosas tiksliau, nu žodžiu. Tai yra biški išsireguliavęs, tiksliau sakant, išreguliuotas. Buvo. Nes jisai pilnai neužsidarydavo pilnai. Pilnai neužsidarydavo, nes šita kojelė buvo palenkta, tiksliau ištiesinta, jinai buvo šiek tiek. Ir finalė pamačiau, kad čia va nutrintas yra kraščiukas, kadangi, nu, tiesiog ten jinai stovė atsidarius. O kai buvo jinai patiesinta, tai ten net nesiekdavo tos vietos, kur nutrinta matosi. Tai esmė, kad jo, šiaip netaip išsiaiškinau, kad jinai buvo patiesinta, nes gaunasi jos pilnai neuždarydavo. Ir kartais, žodžiu, šitas lyveris, kuris judina tą kitą lyverį, kuris atrakina antrinės sklendės. Tai, žodžiu, pilnai neatrakindavo jų, arba tiksliau kartais atrakindavo, arba, nu taip, nekonkrečiai. Tai nuo to prasidėjo, kad čia kažkas man nepatiko. Ir jo, tai dabar viskas labai fainai, užsidaro pilnai. Atsidaro pilnai, pilna eiga, viskas labai gerai. Bet, žodžiu, užknisam lemba, kai kažkas tai ten šūdų pridaro. Ir reikia susigaudyti, kai pats nesigaudau štuose karbuose normaliai. Nu, tipo, va tai va ir išmoksti. Ten ieškai, googlini, sėdi, prasiknisi ir kartais gėda žmogaus pinigus paimti. Bet, nu, o kas padarys, jei ne to. Renkam toliau, čia kaip ir plius minus viskas surinkta yra. Tik tai čia porą reikia dalykų uždėti į vietą. Ir bus viskas, galima bus montuoti. Čia taip pat šitas varščiukas viškį pamodinom, nes ten prasisuko sriegis korpuse. Tai padariau dabar tiesiai, pragrėžiau 6 skylę ir per šį čia eina, reiškia, špilka kiaurai. Tai tik tai, kad reikia čia nupjauti ir paskui prisisuks kaušas. Tai žodžiu, čia dar realiai geriau negu originaliai buvo. Ir šiaip, bet kokiu atveju kažkaip reikėjo sutvarkyti tą dalyką. Susisumuštini nuo čia viskas, nieks nestringa, viskas vaikščioja. Šį čia reiks sureguliuoti, kai mašinos bus viskas. Ir čia, aišku, reik prisukti dar šitus dalykus. Nu, žodžiu, čia irgi gali matyti naują ir seną termostatus. Tai, nu, tiksliau laisvos vėgos voštuvus, taip galima sakyti. Tai šitas, vat, matom, kad yra užsidaręs beveik, šitas yra atsidaręs. Reiškia, kad tikrai senasis grybą pjauna ir, žodžiu, per žemas apsukas laiko šaltam varikliui. O pašilus vėl nežinau irgi ką daro. Nu, greičiausiai stringa ir jisai prašoka viskas kiek laiko, nes ten tos apsukos būdo, tai pakyla, tai nusileidžia ir ten užsiknisimas. Tai, žodžiu, aš labai tikiuosi, kad va šitus sudėjus dalykus ir čia tokius va konkrečios problemos, kur matosi, kad viskas bus ledas. Ir nereiks daugiau prie jo grįžti. Nes biškį jo čia užsižaidėme su to ir dėl to, kad čia buvo pridaryta nesąmonių ir dėl to, kad tiesiog dalys blogos ir nedadaryta. Na ką, sureguliuokim šitą karbą. Pradėsim nuo automatinio čia to pacoso viso reguliavimo. Galima sakyti pacoso termostatą, šiandien žodžiu. Tai visų pirma, reikia, kad būtų atmosferos ir pačio variklio karburatoriaus temperatūra mažesnė negu 20 laipsnių, nes kitaip šitas, žodžiu, termo dalykas, termostatas, jisai pasikreipia, žodžiu, ir tiesiog tas, nu, neišėjęs ir sureguliuot. Reikia arba vėsesnės aplinkos, arba atšaldyti jį su kokiu nors šaldančiu dalyku. Tada pasiimam graštelį 2 mm ir mums reikės dabar šitą šakutę pastumti. Pastumti iki pat galo, gaunasi, kad jinai atsirėmė čia vat galiukas į šitą traukutę, o šitą traukutį tai yra būtent tas termostatas, galima sakyti. Pastumėm čia iki galo, tada šitą svirtelę atstumėm, kol jinai atsirėmė į čia, tiesiog iki galo irgi. Ir dabar reikia matuoti čia tarpelį būtent šitoj vietoj, kad reiškia graštelis lystų lengvai ir vos klibėtų. Vos klibėtų, nes čia turėtų būti 2,2 mm graštelis, bet kadangi tokio nėra, tai pasiėmėjau aš tiesiog 2 ir jisai vos klibėtų turėtų. Taigi, su pirščiuku laikom šitą iki galo, šitą atlenkiam iki galo, žiūrim ar lenda. Nelenda graštelis, tada reguliuojam šitą, kuo mes jį daugiau susukam,
va sklendė daugiau atsidaro. Žiūrim, ar dabar pavyzdžiui lenda, vis dar nelenda. Dar biškį pasukam. Dabar lenda, bet biškį standokai. Nu va, ledas. Šitas sureguliuotas, galim veržlytę užkontrinti. Sekantis stepas, tuo pačiu procesu reguliavimas. Reikia pasijungti dabar šitą mum termo statą, dalyką, žodį. Šitą tik tai reikia pasaugot, kad nesidėstų, nes čia patrumpinti gali. Pasijungiam akumą ir jungiam degimą. Ir dabar reikia palaukti maždaug 2,5 minutės. Tol, kol šitas žodžių reguliatorius pasišildys ir žodžių nusistums iki galo. Tada galima bus reguliuoti šitą varščiuką. Šiuo atveju nieks nevyksta, tai greičiausiai tiesiog įsilimimo kolektoriaus temperatūros jungiklis toks esantis, kadangi per šalta čia turbūt, žinau, 20 ir neaktyvuoja to dalyko spėjų, nes šiaip turėtų ateiti dabar į jį srovė, bet neteina. Tai darysim kitaip, tiesiai nuo komo paduosim pliusą šitam gaidžiukui, kad jisai pilnai įkaistų ir atidarytų iki galo. Taigi paduodam tam gaidžiukui 12 voltų. Galim matyti, kaip jisai atsidarinėja. Galim atjungti srovę, praėjus maždaug čia 2,5 minutės rašo ten. Vis tiek jisai įkaitęs ir gan ilgai dar turėtų išlaikyti ant tą atidarytą. Tai dabar mums reikės 4 mm graštelio. Irgi specifikacija yra 4,2 mm. Tai reiškia, turėsim iki graštelį jisai šiek tiek laisvumo turės. Tai vėl procedūra ta pati. Tik tai kadangi šitas yra nusislinkęs, tai dabar šitas svirtelį gali nusislinkti žymiai toliau. Ir reiškia, neatsiremti į šitą varščiuką. Taigi pasiėmėm graštelį. Čia yra akivaizdžiai per didelis tarpas. Biški per mažas jau. Na, ir viskas. Šita vieta sureguliuota. Einam prie sekančio stepo. Čia turim brūkšniuką, sulaininam baisiausiai, puikiai. Ir priveržim. Na ir viskas. Čiaukas yra sureguliuotas pilnumoje. Ponas Čiaukas. Pagaliau atkeliavo naujas karbas, tiksliau čia refurbišintas perinktas, nes jau su tuo žodžiu pavargum kariauti, čia matau ir nauja tarpinėlė yra, labai gerai. Na ir tikėkimės pasibaigs mūsų karbų karais ties šitu karbu, šiandien viskas turėtų veikti puikiai. Ir reiks pažiūrėti kažkokią instrukciją, vis tiek turėtų būti, ar čia reikia kažką reguliuoti, ar čia jisai jau visas yra paruoštas naudojimui, tai matysim. Relax, talking about that, relax, holding on 'cause it just feels nice, but let's get back to relax.